Mes, gintarinės vaistinės vaistininkai, manome, kad apie sveikatą galima spręsti pagal tai, kaip jūs džiugina rytas ir pavasaris. Todėl kovo 8-ąją, tarptautinės moters dienos proga, linkime jums, mielosios, džiugesio kas rytą ir pavasario jūsų širdyse. O aplink jūs kas rytą tegul šypsosi sveiki ir laimingi jūsų artimieji. Dažniau apkabinkime tas, kurias mylime. Gintarinė vaistinė, mums gera jumis rūpintis.